Sveiki sugrįžę į sostinę BeSafe. Lietuvos krepšinio lyga Decathlon pristato šį susitikimą. Vilniaus rytas prieš Jonavos Seabet. Vildiksonas. Gera kairė užtvara. Normas, papildomas perdavimas Fosteriui. Pakėlė dar ranką Huskyčius, bet Fosteris atidaro rungtynės taiklių. Islandas ieško atakos tezinių. Goramas iš toli. Jonavos. Brazevičius. Vėl nesusikalbėjimo Jonavos gynyboje ir už kiekvieną klaidelę. Lengviau jam būtų buvę žaisti prieš Fridriksoną, prieš Makalamą. Ne taip paprasta, bet čia įveikia. Kažkus. Ore priimtas sprendimas. Majauskas tikrai pagyvino žaidimą pakilęs nuo. Makalamas vėl labai greitai kūrė ataką, daug kažkai su pražanga. Dabar prie vosų nuo Evaldas Kairys. Renkasi atakuoti varžovą aukštų. Vosonas, du taškai ir pražanga. Laksa. Šulskis paprašė kamulio. Huskyčius ir pirmieji serbo taškai. Minus penkis turi Jonava. Masiulis, na čia jau nieko nebedarė. Huskyčius vengė pražangos. Prieš Gorano metimas iš toli. Veibė. Trys taškai. Prasiveržimu bando užbaigti ataką Šulskis. Šį kartą tiesa netaikliai. O čia rytas savo stichijoje. Trys taškai. Markus Foster. Watsonas. Watsonas suklaidino Fridriksoną. Perdavimas Garetu ir du taškai. Koks gražus. Jis prametė visus savo tris mestus metimus. Nulis taškų. Fosteris kitoje aikštės pusėje. Štai taip. Septyni taškai. Huskyčius. Olsonas. Gražu, gražu. Du prieš du. Šį vakarą ir Benedekas Varadį, bet Jon Parketo dar nematėme. Klausimą. Čia tie klausimai galbūt vėliau. Čia Markusas Fosteris. Rungtynės vienas pataikytas tritaškis iš septynių. Makalumo reidas atakuojamas. Glynas Olsonas. Olsonas. Šeškus. Gera situacija ir pagaliau pataiko Edvinas Šeškus. Turbūt polime reikia ieškoti kitų opcijų. Makalumas netraukęs nuo jo buvo Šulskis ir už tai tenka susimokti. Ypatingas krepšininkas yra Huskyčius. Taip greitai įvertina situacijas. Na ir dabar laiku iškeltos rankos. Geretas du taškai nuo lentos. Koks yra ketvirto kėlinio rezultatas. Makalumas. Vosonas su kamuliu. Nepagavo jo laksą. Krenta Latvis. Fosteris greitoje atakoje. Goremas iš viršaus. Margiris Normantas rodo Markusui Fosteriui, kad atakos rengti jau nebereikia. Kylo iš savųjų vietų ryto gerbėjai. Pusfinalio serijoje rytas veržiasi į priekį. 82-74.